Aš net nežinau, ar čia našu. Gal čia? Kaip ir čia turėtų būti. Bet čia kaip ir uždaryta. Bet senia, aš padarysiu nelegaliai ir galimai kažkas susigrūzins, nes nuo tipo. Karočiain. Šiais metais, kadangi atvaro iš Hario Poterio aktorius, tai padarė kažką Hario Poterio gerbėjom. Tai cool. Šitą nebloga. Bet čia nematau, karočia. Iš atminties turi žinot, kur mygtukai. Šitą gražiai žiauri. Žiauri gražiai. Japoniškų dizain. Žiauri ir du viskas. Aš nežinau, ar tu atsimeni, kaip prieš du metus buvai, bet buvo žiauriai visko daug ir čia buvo tamsu kažkaip. O dabar... Okei, Jėzus nesitikėjau seniai. Tiesiog, išgelbėtojas. Išgelbėtojas mūsų. Klaiku. O šiais metais nėra tų mystery bagų. O čia kas krikščionių parduotuvė? Žiauri, iš tikrųjų nematęs aš orko tokio pažeidžiamo. What the fuck? Prajokina mamytė. Kaip nuėti į meniu, žinai gal? Kaip į meniu nuėti? O, ačiū. Ačiū, tik vien žaidimas yra, ne? Nu, supratau, ačiū. Blembo kokybėlė yra. Savo laiku Mario Bot malė žiauri šiaip. Čia, bet čia ne mano seivas buvo, čia kažkas tiek buvo nuėję, tai... Ant tiek jisai HD, kad ta prasme man net nepatinka. Žodžiu, ką tik palušė Mario ant heros, beleka buvo. Pažiūrėkit, nu ar jūs matė Mario tokį? Varom, pažiūrėsim į rimtesnę zoną. Seni, va čia tai cosplayus. Ką tu filmuoji? Filmuoji savo mergas aidomas. Vokytės užmatėj, matai. Nu ką, pažiūrėjom, kas main scenų iš to. Seni, čia tiesiog rodys serialą kažkokį po to. Ai, čia main stage'as ant tiek šiais metais yra pasirengęs, ne, čia ant tiek vyksta visko daug. Pernai nebuvo mocų, šiais metais vėl yra elektriniai mocai. Man atrodo, kad bus galima vėl pravažiuoti. Čia elektriniai motociklai, žiūrėjau, fainas dalykas, prieš kokius du metus jau bandėjom. Tai aфиginai buvo, daškai teises turiu geresnės, tai dai rimtesnį, žiūrėjau, jėga. Eik, pafilmuosi, pažiūrėsi. Galiu pamandyti pirmiau paspartuką. O po to su motociklu norėsiu tada pamandyti. Tai va. Tai ką, žodžiu, jūs jau įjungite, ar ne? Jo, pala, pažiūrėsiu, koks modas įjungtas. Matau, va, sportas. Tokį tau patinka. Ką noriu, ar ne? Jo, ką noriu. Tik saugiai, nu nenusivers. Bandysim, gerai. Nežinau, gan lėtas. Parlėkėm į vaizdą. Vėjas gal šiek tiek pučia, bet nieko baisaus. Nu, smagu, bet ne motociklas. Nu, ne motociklas, jo. Jis iš to norės važiuoti. Su kuriuo smagiau, iš tikrųjų? Iš šituo iš karto pasakau. Gerai, bandom tą. Aš bandžiau šitą prieš du metus, čia kažkas panašaus buvo. Nu, tai žinokit, vis toks labai... Jie, ta prasme, elektrinė būdu, ar ne? Čia viskas elektra, ne? Visiškai viską, ką turim šiandien, vieną elektrą. L'as arba M'as? Aš nežinau, šiaip, kai turėdau savo motociklą, tai čia buvo gal prieš 8 metus, tai tada tai mane šiau, dabar gal galva padidėjau, ne įsivaizduoju. Papratingėjęs. Arba kaip tik padurnėjau, padaužiau ir guzai iškilo visur. Nu jo, šitas elektrinis lupa. Net baisu lėks tų elektrinių greitai. Bet čia aikštelė tokio dydžio, kad čia nelabai reikia to greitesnio, man atrodo. Pamatysi, sakau, kaip dieną ir Meksiką, kad sargi važiuokit, neapsivaiškite. Gera! Šitas rimtas. Sako, atsargiai važiuokit, neapsimuškit. Eik! Nu, supratau, gerai, ačiū labai. Prašau, gerai. Ir jum. Wow.
su kaito. Jau nebedainuoja. Labai faina. Pernai jisai drožinėjau. Ta prasme, atidrožęs nechujobai senį, jisai beleką moka išdrožt. Dar man atrodo sunkoka drožė. Tai mažiuką grūtą nudrožęs yra. Labai jokingai skambas. Bet štai, jo. Jis yra mažas sunkoka nudrožęs. Tu yra grūtą nudrožęs. Mažas sunkoka. Jisai mažas sunkoka nudrožęs yra. Ir dabar didelį sunkoka drožinė ir po to nudrožęs ant didelio sunkoko. Nu jis drožys. Tu pažiūrėk, kokį grūtą yra išdrožęs. Nu ką, ir liko paskutinioji zona, gamingo zona. Ryte čia vyko šiau mečas. Pažiūrėjau šiau mečą, bet nefilmavau šiau mečo. O, čia žiūrėka, kosplaina. Vyra ir žmona kosplaina. Seni, atsisėdęs antraukas, vaikščiot nesiniai išmokęs, jau skapuoja Rocket League. Savo ramiausiai, su NASA's kuprinyte. Pažiūrėjau, Super Mario kompas. Patys geriausi kompiuteriai, pažintelį. OCPC. Jei nori visi geriausi kompa, OCPC. Pažintelį. OCPC. Seniai, nenori kraujo priduot? Aš galiu paimti nebent. Vaikinai, kur tas katanas pirkot? Ten, va, šitas jau išpirktas. Pačiam gale. Gali parodyti vidų? Jo. Nu, blemba dar ir sveria. Tiesiog traukt? Jo, tik traukt. Traukt? Jo, taip tiesiog traukt. Palakyk biškį. Būtų tikros ašmenys, blemba būtų žiauriai šustrai. €30 šitą plasmasį, 30 eurų? Jo. Jokavėt? Esu žinoma dėl tų priežasčių, dėl ko ir noriu būti žinoma. Kažin, iš tikrųjų savitarna ar kaip daryt? Čia arčiausiai seniai baudžiai kokį kiesą būdės. Antireklama kafeinui. Va, šitos. Latte in ice. Už 4 euriukus man prašau. Dabar. Negi jau šiandien nedirbs. Ta prasme, praranda didžiausią klientą šiandien. Baspėjau, kad nieko nepardai, nes tu nesitok, kiek visko yra ten. Nu, tipo, o parduo, ko parduo. Pardavinėj, ko pardavinėj. Kiek būtų nužiūrėjęs kavos? Puodelį? Man atrodo, nusileidžiam į lauką, į dešinę ir mes jau vietoj. Ir ten turėtų būti kavos. Galbus. Ble, užsisakėm kavos, ačiū Dievui. O dabar tai šventi. Šventi širdžiai, šventi sielai. Šio galo nebedarys. Va ir kava. Reklamus nedarysim daugiau, kafeinui padarėm, pirmą užtenka. Jau pirmai jie pasišūdino gerai, šiaip kolegus jų išgelbėjo juos. Jei ne jie, tai nuotaika būt prasta, o dabar žiūrėk tik išaunio kavos. Gerai pasišūdėjau. Woo! Galėtų stebėti, nuo kurio gerai kamulį valdai. Aš nežinau, kur gerai valdai. Tai aš fulę lankęs. Fulę lankęs senį 2 metus, tada nelankiau 4, tada palankiau 2 mėnesius. Damušiau. Buvo likę dar suvedžiau sąskaitas. Ar man da tokį kūrą iškirtau nuėjęs? Jie ką, Xbox'o 3M žaidimus dar pardavinėja štai Flintstonai. Tu juokauji? Senį kažkokią chemiją vaikam gamina čia ir tarakonus dalina. Tarakonus. Bandu kažką apgauti su netikrų tarakonų. Norit palaikyti? Ne, aš tai... Netikrus. Ne. Aš labai greitai ją gavėsiu atgal.
Bent kvėpia rankos dar. Čia muilas? Visą sunaudosim pas mane. Šiaip geras jausmas. Čia muilas, kvėpia šiaurį štot. Apsimoka. Aš šitą teisį norėsiu pasakyti. Man kaklų rytoj visur reikia. So, I will put you like the bubbles, which I'm gonna light them on fire. When you don't want the fire anymore, just close your hand. Okay, so... Aha. O vaikai, o šūdas. Susideginau visas. Šiaip net nebuvo karšto. Laik, mėgti, nemėgbėjai tarakonų? Ne, aš mačiau, kad jie netikri. Čia tiesiog feikas. Tikri, tikri, seni. Ne, ne. Aš į rankas buvau paėmęs. Nu, tai aš irgi, bet netikri jie. Tikri. Tau tikri mane? Visų padė. Arba, ar žinai, kas laimėjo? Ar visus mečius, ar tik bendrai? Visus. Blemba, jeigu tu klausys, spėjau, kad jūsų komanda laimėjo. O kaip manai? Šiaip manau, kad CS'o komanda, tu Valoranto komanda buvai. Aš manau, laimėjau, spėjau, Valoranto komanda laimėjau, manau, kad laimėjau CS'o komandą. Slow. Easy. Mamma mia, pizza mia. Nu, ačiū labai. Ultra Fiesto Mango. Tik tais problema ta, kad aš iš vis negeriu energetinių gėrimų, bet aš paėmiau tau. Galėsi tu išgerti. Bet, žinai, visi filmuoja visą dieną, daug darbo, tai bent jau kažko galiu pavaišinti. Iš savo pinigų. Pabandys, sveikesnis šitas. Sakau, ką siūlot? Nieko nesiūlo, nieko sveiko neturim. Normaliai? Vakar nesisveikinau, bet tik dėl to nesisiek antra diena. Šiandien ir nesisveikysiu, nes tik dėl to, kad rytoj trečia diena. Pradėjom nuo ten, kur pabaigėm. Kai popas vis dar groja, nieks per nuo vakar nepasikeitė. Tas angoku drožės dar toliau. Ir žmonių šiandien. Blemba, žiūrė daug. Dabar yra pusė 12. Apsukit operatorius, apsukit biškį. Čia pohui. Pažiūrėk, aš čia darosi prie tos barboros. Jopapa. Jopapa, ar kiek daug cosplayerių visokų. Aš net pasiėmiau, va. Šerifo kepurė. Dabar tik aš kalbėsiu. Jum, davai, davai, ne, padarom, ne. Davai. Pažiūrim, kiek tu sugebi kalbėti be manęs. Nu, davai. Kiek aš be tavęs kalbu? Jo. Tu mane aplink kompiuterius pasakyti, aš čia galiu užsivest ir pradėti. Nu, tai užsivest apie šitą. Iš tikrųjų įdomus daiktas, labai mažas. Tai vienas mažiausių kompiuterių Lietuvoje. Tai pirmiausia, pradėkim nuo to, kad mažas, ne? Čia tu gali dėti atskirą vaizdo plokštę, bet mes kalbam apie integruotas. Tai reiškia, visi žaidimai yra tik iš procesoriaus. Ane? Jo. Spėk, kiek ant CS'o FPS'ų. Spėk. Kadangi tu taip drąsiai sakai, tai spėjau, kad 200 bus. Ant vidutinių nustatymų 140, ant mažų 108. Jo, ant mažų atspėjau. Taip. Ir tai šiam eurų? Šia, o. Na, tiesą pasakius, nežinau. Tiesą pasakius, prigavai, tai... Čia akcija pasibaigė, viskas, žodžiu, bet šiaip, jo, žiauriai nerealus variantas. Įmanoma tokiam renginį parduot kompą, klaviatūrą tik. Esam ir pačiam pirmam renginį, surinkau už 2700 eurų kompą vieną, su ten ekraniuku, anzieksti ir pardavau. Atėjo vienas iš developerių, ten kompus rinko, pažiūrėjo, jūs sėlit? Yes, okay, take it. Ai, užsienietis pirko nelisturės? Jo, bet ten, bet ten buvo literaliai vienas toks... Tuo metu buvo sunku, karas prasidėjo, eurų nėra, mes šitoj parodoj už galbų susijėmė ir tik, žinai, išaldo pinigai, negali savo leisti, paėmė nupirko. Tai tada atsimenu... Išgelbėjau, kompaniją išgelbėjau. Aš o dabar panašiai ir buvo. Pažiūrėk, kas dabar. Ir dar turiu vieną klausimą, paskutinį, jau šitas toks šitai kompromituojantis. Tai kada video su manim išės? Tik į perfilmus, iš naujo. O kam perfilmuoti? Nes ten sakė, net Ugnis net ne podcastas, o monologas. Būtinai atveikiant. Jo. Tu esi labai, ta su kurio gali, labai net galima daryti tą turinį. Dėkui. Gerai. Bet kaip tu turi būti atmalęs atrasę, kad atsimintum tu visus tuos? Čia drąsas sakė, padarė šitam panukonui. Ką? Sakė, drąsas tik šitam panukonui padarė. Tai per vakarį išmokės. Jo, jis per vakarį išmokės tą trasą. Seni, žiūri liūdnas klaunas. Aš ne, nežinau, ar esu matęs liūdnesnį klauną. Labai liūdnas, toks nusiminęs jisai. Prieš tos kolonos už manęs. Labai liūdnas toks klaunelis. Toks vargšas, seni. Man gaila, jo, aš jam gal pinigų netgi duosiu. Labai gaila klauna. Labai akivaizdu, vieną šerę, o kitas nieko nedaro. Šitą atšerį baisiai. Blet, alergišas gikamas. Čia geriau nei tikėjosi varo. Tu pažiūrėk, kokius drakonus tapo. Nejaukau.
čia darbščių rankų būrelis, bet labai darbštus jaunimus susirinkęs. Tu pasilieki savo šitą, ne? Padary, ir jau čia tu parduosi už kokią 100 eurų jau. Pasiliksiu, aš pati pačiu testeriu, manau, nuplanuoju. Ta figūrėlė, 205 eurų. Va tokio dydžio. Kalbuojus iš matricos. Šiaip galėjau taip ir atvaryti, tiesiog daug kėdžiau dar revolverį turi. Čia laikas tiksės, ar ne? Aha. Jūs jau pasiruošęs? Gimiau pasiruošęs. Gerai, 3, 2, 1 ir darykite ką nori. Nu, darysim. Jeigu stuburas neatsisakys. O, blemba. Gali būti, kad... Ai, dar čia ilgai kaip. Kokia nesąmonė gera. Perdaro mane? Jo, perdaro. Pažiūrėsim, dabar gal geriau da. Dabar turėtų būti gerai. Belė kašė. O, labai puikus kadas. Belė ko pridarim. Į Instagramą iš karto. Šiai minutai nieks nebevyksta. Baigėsi Lolo finalai. Toliau bus Rocket lygos finalai. Ir tie. Kalbant apie grįžtant apie filmus, apie švietėjimą, tai jūs patys turbūt galit pajausti, kad įsivaizduokim, yra siaubo filmas, jeigu jum labai baisu, žiūrint siaubo filmą, tai pasileiskit kas nuo ką nors labai linksmo ir tas jums baisumas viskas dings. Čia Kristukas! Vienas, trys, trys, septyni. Geriau arbatą valgų su muštyni. Mano ranko ir baronka. Aš ir ant pabėgų su tyglu. Trys pončiotai eina. Take off. Tuos veidotvys dabar geriausiai, ką jos turi iš tikrųjų. Ble, pizda pavydžiu ir aš va, galiu tik taim savo padėti. Galėtų duot kokią vieną? Nu na, va jam tai karštas, seniai jisai gali bet kurią sekundę sprogti. Sakyk, bičiuli, kuo tu vardu? Juozapas. O personažas? Zukas iš Avataro. The Last Airbender, jo. Sakyk, pirmi metai? Ne, cosplay nuo antrus metus. Šiaip esu nuo pirmųjų 2016 metų komikono. Kaip dalyvis, nu, tiesiog stebėtojas, buvau du kartus kokis. Nuo to laiko visą laiką esu su mūsų istoriniu europietišku kovos menų stendu. O ta prasme, pats aprangą daraisi? Ne, va, yra Kyoshi kovotoja, kuri gamino tiek savo, tiek mano... Visų? Ar tik ne, tau? Ne, tai mano ir jinai savo gamino. Tai va. O kolegija jis pačius pasigamino? Ši kolegija, man atrodo, turi labai gerą sesę, kurią jai pagamino, o šitą kolegiją pati pasigamino. Okay. Ir kiek, jei nepaslaptis, nereik tiksliau sumos, bet kiek plus minus investicijos išeina ant tokio dalyko, nes tiek realiai tik metuose kartą pasirodo su kažkokio kasplėjimu? Taip, iš esmės, nežinau, realiai kaip pasiseka gerą medžiagą rasti. Kartais yra pigesnė medžiaga, automatiškai pigesnis kostiumas. Nu, yra kai kurių parduotuvių, kur yra nuolaidų ant tam tikrų medžiagų, tai kartais išeina, kad ganėtinai pigiai, bet kartais vis tiek. O kas yra ganėtinai pigiai? Vat man įdomu tas ganėtinai pigiai, nes čia gali žmogus pagalvoti ir iki 100 eurų, bet gali pagalvoti ir iki 1000, žinai, nu čia nėra aiškių ribų. Žinoma, nu tai... Į standartinę, sakykime, tam tikrų kainų, ten per metrą eina, ten, jeigu ant vieno žmogaus vieno rūbo dalis, ten apie 20 eurų, 30 eurų, tai kelias dalis, nu, gali gautis ir apie 50, bet jeigu užtaikai nuolaidą gali gautis ir pigiau, gali, aišku, gautis, jeigu tenais iš viso aksominė arba šilkinė medžiaga nori padaryti, kad visai gražus kostiumas gautis, tai tikrai labai gali kosminės sumos gautis. Žinoma, taip pat yra šarvai, yra propsai, bet pavyzdžiui, čia yra iš jogos kilimėlio padaryta, tai jogos kilimėlis į senuką už 7 eurus. Tai kaip kas? Nu, aišku, čia kūrybiškai reikia pažiūrėti, žinai, tai pasipagalvoju, kaip padarai. Taip. Nu, supratau, taip. O nedalyvausi tai renginiai? Ne. O esi dalyvavęs, bandęs užžytis? Ne. Nenori? Norim kažkada sceninį fechtavimą suorganizuoti, tai tikrai tokį įspūdingesnį variantą. Tačiau šiuo metu nepasiruošėm, nesuhoreografijos. Viskas, supratau. Tai gerai, ačiū, Juozapai, Zukai. Malonu ir, nu ką, gero renginio tada. Jum taip pat. Suk toliau. Ta,
bulvės pas kaimyną, tu eini vieškeliu gatve. Matai, kaip derlius vysta, nes jam savotiškai vis tiek. Nu, tas dzūkas, kur kalbėjau, žymiai dzūkiškesnis. Va štai tai more like dzūkas, o ne dzūkas. Aš Aistuks ir aš iš Trenlinį. Viens, du, du. Man labiausia neauku, tai tas free hugs. Pats pigiausias ir lengviausias kosplėjus. Nieko to nereik daryti. Kiaušai bišiai prilipė. Tai dabar atlipinimas vyksta. Oh,